13-metis amerikietis tapo jauniausiu alpinistu įkopusiu į aukščiausią pasaulyje Everesto viršukalnę. Jordanas Romero iš Kalifornijos į 8 km ir 850 m aukščio Everesto viršūnę įkopė iš Tibeto pusės. Ta pačia diena buvo pasiektas dar vienas asmeninis rekordas. Kalnų palydovas šerpas iš Nepalo, dabar gyvenantis Jungtinėse valstijose, tapo daugiausiai 20 kartų Everestą įveikusiu žmogumi. Ši vaizdo medžiaga iš beveik 7 km aukščio Himalajų kalnuose. Amerikietį paauglį lydėjo jo tėvas Polas ir pamotė Karen Langren. Kartu taip pat kopė 3 vietiniai kalnų žinovai. Everesto šturmas iš viso truko 4 dienas. Jordanas Romero svajoja lipti į aukščiausias visų 7 planetos kontinentų viršukalnes. Jaunasis alpinistas dar prieš Everestą jau buvo įveikęs 5 užsibrėžtus taškus. Jam liko tik Vinsono masyvas Antarktidoje. Prieš Jordaną Romero jauniausiu žmogumi įveikusį Everestą buvo laikomas 16-metės Nepalo šerpas Temba Cherry. Nuo tada, kai Everestą 1953 užkariavo naujazelandietis seras Edmundas Hillary ir nepalietis Tenzingas Norgajus, į šią viršukalnę buvo užkopę daugiau nei 4000 alpinistų. Vienas iš jų ir lietuvis Vladas Vitkauskas.